Sveiki, sveiki visi, su jumis Little Gamer, žaidžiam Starbound, antrą seriją. Tai va, turim tokius daiktus. Jo, gerai, leidžiam žygį. Net pamiršau, ką, kuo aš čia užbaigiau, nes kitam account, nu, sakyti, žaidėjau jau šiuo. Ir pamiršau. Reikia daryti šitą greit pasidėsim lengvą dabar anbilą turim gerai. Reikia iš tikrųjų kitą planetą man keliauti, tai kiek mes kurių turim 12, kiek anglės norim. Žodžiu, palaukit, kol susirinksiu kūro, sustabysiu video, kol susirinksiu kūro, tada grįšiu, kol nereikėtų žiūrėti, kaip ilgai man sutapau, nes labai ilgai užtrunku. Gerai, stabdau. Na va, grįžau, turiu nemažai kaulo. Dabar reikia biškį pasilikti, aišku, to kaulo. Va. Dar biškį atliko ir sėdam. Žinu ką, tiesiog paspauskim find random. Va. Gerai, kurią čia dabar planetą eit, šitą einam, trečią, čia. Šitą mums nebereikia, jau galim trinti lauką. Šitą irgi. Šitą irgi. Taip. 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 Jeigu išgirsite kokių keistų galsų, kai aš valgau, tai nepykit. Ne, žinot ką, dabar eidamas aš nieko nemaninsiu. Eisiu tiesiog apieškosiu čiesus ir paskui, kai eisiu antrą kartą, tada viską išsimaninsiu ir taip toliau.
Taip. Kaip įpratau rasti deimantų kas kartą, kai einu čia, nes aš tarp savo seną kauntą turiu, aš jau X sektorių, tai biški daug nuėjęs esu. Pagaliu, aš turiu kom... Ne, neturiu, blėt. Ah, ne, prašau. Ar kaip matote, aš kaž dabar toliau matau, pasikeičiau seitingus biškį. Čestas. Čia 0, 12. Ne, šitas labai levesnis už man iškia. Nepykite, jeigu aš daug šneku per video, nes, na, nesenai pradėjau filmuoti, tai. Kas čia? Tenai čia esu, matau. Gerai, šitas tai tiek, šitą tai tikrai pasiimsiu, nes daro lighting damage. Fuck, vis tiek paimu. Aš apie tos sekšį... Fuck. Aš noriu sutikti kuo mažiau hostile priešinius, nenoriu mirti. Jis manęs nepuls, šitą žinu. Jis nepamuš. Aš nenoriu prieš juos lyst dabar. Reiks nušauti. Kur čia yra ta antivirusinė, kaip tu galvoji, aš nežinu. Aš irgi. Nu jo, turėtų būti. Nu čia reikia, kad neriuksiai tu žiūrėti, ne? Nu. Ai, tu pasakysi. Tai paskui dabar. Sorry for that. Gerai, sustabdau video, kol nueisim lygi tos vietos, vėl stabdau. Na va, mes jau čia. Dabar uh.
Vienu. Lemba, kai aš nekenčiu šitų mažų padarėlių. Invariant chest. Kas čia? Hiker backpack. The perfect backpack to store all the essence. Pabandam už tai. Ką jis daro? Nesąmonė. Kas nors komentaruose parašykit, ką daro kuprinė šita. Dabar biškį pauzė. Dar vienas čias. Na, kuris jis gimbus tokia kraujaus. Čia visai geras ginklas iš tikrųjų. Nes dar žaibo damage daro ir pakankamai greits ir... Suprantat jūs patys. Prašau nesakykit, kad tu hostile. Ačiū, kad nežudai manęs. Ant jau rautis tikrai nenoriu. Ant jų irgi nenori rautis. Gerai, dabar reikia biškį pasisaugo. Buo, turiu šitų biškį, reikia pasigėti. Šitas mes žudo. To net nenoriu imti, nes jis gali nužudyti mane. O aš to labai nenoriu, nes galiu duoti kokį poison efektą ar dar kad nors. Fuck you. Fuck you. Mm.
nekem čirgi. Jaučiu jau to, spēsim apīt visā pasaulē. Fāk, nepašoku. Tiek augsti. Ok, prieš įrau, tas nenoriam, tai aš visu taip. Ir man kažkas rašo, tuoj grįšiu. Nu va, dabar draugas turės palaukti. Kol aš pabaigsiu filmuot. Piški per daug jūsų. Aš nenoriu čia per ilgai užsibūti, nes galiu numirti. Fuck. Gonna run this down. Nu, greičiau, greičiau, vaikai, čia aš noriu užmušt pagaliau. Tikėkimės, kad ištemsiu naktį. Nope. Fuck. Patarčiau jums irgi tikrinti va tokias vietas, nes tarp jų daugiausia būna labai gerų daiktų. O va, kas čia Texas, jei! Bėgam, bėgam, bėgam. Bėgam kuo toliau. Fuck, nigger vėl. Ah, ir vėl. Okay.
Nē. Nu, bent jau gavu nauja techa. Fuck yeah! Tech. Temples lock in. Sirengam ir... Pažiūrim, ką darom. Press jump in the air to use the pulse jump tech. Nu, čia turėsim atsisveikinti, su jumis buvo Tavo Gamers. Iki...